Anastasijos. Kas bendra tarp mamutų ir kameros? Senais laikais fotoaparatas buvo tokio pat svorio, kaip mamutui prilygint. Tas pats pirmasis, kur veždavo jį. Nu, ten jau, kur karietas būdavo didžiulės. Ką galime vadinti pipirų fotografu? Tu supranti tokia? Na, tai. Labai žavėjausi dar. Senas pagalba galima. Nu, vardas iš E. Jau ten pilna E. Pavardė iš dabui. Taip pat ir verda kažkas tas. Edvardas. Bet nematome. Žinom, ir iškrito iš galvos. Dabar gėda. Kad su vakarais susiję pavardė? Bestona. Taip. Kur jau prakaituoju viską, tai kaip dvikova. Ir Vilniuje galime pamatyti fotogenijaus, mano rėjaus fotografiją, Engro Smith. Šitą originalą? Ar tiesiog, tipo, nu, fotografijos galerijai tokiai. Kažkokiam tai centre. Vilniaus centre. Nu, bet ten vadinasi kažkai. Šiuolaikinio meno centras? Ne. Aš galiu prie to žodžio kito privestis, vienas žodis, nu, jisai toksai. Nu, kažkoks neformalus. Aš viską toleruoju, žinai, čia. Tolerancijos centras. Vilniaus yra Vilniaus. Su kuo bando susidraugauti ir ką nori suvaldyti fotografas fotografuodamas? Su kuo bando susidraugauti ir ką nori suvaldyti fotografas fotografuodamas? Modelį. Įprastus klientus. Švietimą. Suvaldyti tikrai švietimą visą laiką nori. Ką bendra tarp architektūros, fotografijos ir mėlynos spalvos? Blue hour. Ar čia, kaip fotografuoja vakare? Bet tik ir vakare, jeigu ties yra. Vakare golden hour. Blue hour, ok. Yeah. Visi gargitui vadinas. Fotografija, architektūra ir mėlyna spalva. Tai yra tokia mėlynos spalvos atspaudą duodanti technologija. Cenotipija. Ko negali su atvaizdu daryti fotoreporteris? Jo pareguoti. Gal žinote? Brangiausio JPEG failo kainą. Tai brangiausios nuotraukos galimas. Aš nesivaizduoju. Mes eirom, štai bandau prisiminti. Tai per 20 milijonų. Man kažkodėl du skaičius galvojas lūkės. 40 milijonų. Taip, dabar jeigu atsakymas yra 70, tai arčiau vienai. O šiaip tai gavo menininkas Beeple už meno kūrinį, kurio negalite paliesti. Ai, dar vakar skaičiau. Gerai. Ar galima padaryti nuotrauką be fotokameros? Taip. Taip, galima. Vienas formuluotas buvo klausimas. Ar naudojant šviesą jautrų popierių ir ant jo patalpinus daiktus palikti ryškioje saulės šviesoje? Kaip? Talbotipija. Ne. Ant popieriaus. Kolotipija. Ne, matyti, kad taip apie visas jas reikia ryškinti. Nu jo. Tai iš dalės irgi taip cenotipija tinka, tik tai cenotipija naudoja reagentą. Bet čia paprasčiau, ta prasme, netgi šaknis foto yra, o tik pridėti reikia kažką. Kažkas į tau, su grafika kažkas. Kaip ten būna? Telegramos ir kokios dar būna? Fotogramos? Ne, taip ar ne? Okay, po pusę taško, ar vis tengiasi. Kas yra fotografo? Burtų lazdelė. Čia jau tikrai. Čia jau visi žino. Aš žinau, bet nesakysiu. Padarėjai prastą kadrą. Delete. Arba? Nufotografuoti iš naujo, tipo fotografas. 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 Bet šiaip variantas geras ir tavo. Padarėjai gerą, nereikia perdaryti. Super trumpų ekspozicijų pradinimis. Fotografavo kulką. Nuėdradžio. Skrėjančią per kortų kaladę. Įstantį vieną lašą. Kažkur vėl ten pasąmonį, antram kursę pasilėjo. Vėl kažkoks tai Haroldis. Nebus išvainas. Bet apie žinoma, apie ką jūs šnekat. Čia jau tikrai neišgimdysiu. Haroldas Edgertonas. Fotografavo kultą, skrėjančią per kortų kaladę, tykštantį pieno lašą. Kokia prancūzų skulptūra padaryta pagal lietuvių fotografo nuotrauką?
Antano Sutkaus nuotrauka, o... Žinote, filosofų reikia. Nu, Antanas Sutkus, teisingai, jau pusė yra. Antano Sutkaus nuotrauka, bet skulptūra, taip pat čia nidui. Nu jo. Jo, žinote, ten filosofą, ar to, kad žengiantį nidoje. Dabar matau. Jo. Vienas žodis, iš S raidės. Tai vat ir bandau, bet... Egzuperi, manau. Gerai, filosofas. Jo, kažkas kairiai, dėl to, kad pasakė, bent jau, kad čia koks yra tai lietuvo kokio fotografo nuotrauka, tai Sutkus. Ir ten jis klausimas, kas sieja kopų fotografą? Kazimierą Mizgirį, fotomenininką, ar Mizgirį, fotomenininką Artūrą Valiaugą, reklaminės fotografijos asą Tomą Kaunecką ir vieną garsiausių Lietuvos reporterių, Ramūną Danisevičių. Visi mokės čia kolegijai. Taip, nu, kas dabar mokosi, kas dėsto. Tai teisingai, čia per paskaitą tai jums sakė? Tiesiog žinau. Ar tu atsakymus jau mačiau? Telepatiškai per kompą matau. Toks ir buvo. Jie visi mokėsi fotografijos mūsų kolegijai. Kitais metais, tai yra 2022 metais, suės 60 metų. Labai paprasta. Labai, bet niekas nešauna galva. Nežmogus čia. Ai, nežmogus? Ne, nežmogus, dėl to nesakau. Nesmenybė. Kokiai nors kaip meniniai fotografijai, kas tam antrais buvo. 60 metų, jo sakėt? Taip. A, tai čia fotografijos studijoms 60 metų? Oho, kiek daug. Kiek daug? Okei. Okay. Kažkaip neįtikėtina, ne. Kuo skiriasi asmenukė nuo veidrančio? Asmenukė galima bent jau pajęs užuoti, jeigu nesigal. Šiandien pergalę švenčia. Čia tik tiek, tai, aš jau užsivedžiau, galima dar. Geras. Mechanikų duokit kokius klausimus, važiuoju. Pasveikinti, tu pergalę gal. Ai, mes galim žinok ir... Ai, nesvarbu. Taip. Kavos vis tiek einam. Jo. Tačiau kiek jums nuotavus? Kas, kad jūs pusę nežinojot? Leim. Dabar reiks mokytis pareigai.